Labą dieną, su jumis kanalas Taro Akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus taro kortų skaitimas ponia Jot. Jūs, ponia Jot, šiandien kreipiatės į mane, norėdama sužinoti dėl darbo perspektyvų. Jums susidariusi situacija tokia, kad jums gali tekti važiuoti labai labai toli į darbą ir atgal namo po darbo. Todėl jūs galvojate atsisakyti šito pasiūlymo ir norite paklausti kortų, ar jūs nesuklysite, jei atsisakysite šito darbo. Kitas žinoma iš to logiškas klausimas, ar jums pavyks rasti naują darbą toje vietovėje, kur jūs gyvenate. Ir apskritai, ar jums pavyks apsiprasti, todėl kad toje vietoje, iš kurios manote, kad galite būti atleista po kurio laiko, na, jūs dirbate ilgą laiką. Aišku, jūs pergyvenate, kortos iššoko, todėl aš kartais pažiūriu netyčia atsivertusias kortas. Jūs manote, kad kažkas gudrauja, jūs vakarais galbūt sunku užmigti, jūs išgyvenate, galvojate, neramiai miegate, jau dabar galbūt internetinėje erdvėje mėginate žvalgytis darbo skelbimų, kokios galėtų būti galimybės, perspektyvos, svarstote, bijote tiesiog palikti šias pozicijas, bijote į kažką naują išeiti. Bendrai aš pažiūrėsiu dabar, ką vadovybė mano apie šitą situaciją, apie jūs. Nėra pinigų, gali grėsti atleidimai, galbūt ne tik jums, yra viskas perkonstruojama, todėl pirmoji korta yra tokia, kurioje nieko nėra. Čia iš vis yra žmonės elgetos, vargetos, kurie išeina ieškoti prieglobščio kažkur. Tačiau toje kortoje yra viskas gerai. Tuo reiškia atveju, jeigu jūs sugebėsite prašyti pagalbos. Todėl, kad žmonės čia klaidžioje žiemą nevalgę su šalia basi, tačiau nebepakelia akių ir nemato, kad prie jų nosies yra vieta, kur jie gali užeiti, sušilti ir visko gauti. Jie, reiškia, jūsų valdžia gražiai formai nori pateikti naujas idėjas. Vadovas. Yra manipuliacijos. Mago korta tai yra iliuzionistas. Iliuzionistas, kaip suprantate, po nosimi rodo iliuzijas, stebuklus. Mums atrodo, kad viskas yra tikra, bet viskas yra apgaulė. Graži apgaulė. Aš čia pažiūrėjau, ką masto vadovybė apie situaciją. Tai jie svarsto, kaip pateikti, na, gražiai visą tą apgaulę. Ir tas nebuvimas pinigų ar kažkokie tai atleidimai, tai yra, na, nebūtinai, kad tų pinigų iš tikrųjų tiek nėra, ar kažko ten trūksta, ar jie priversti ten reorganizuoti kažką. Tai yra daug dar paslėptų dalykų, manipuliacinių dalykų. Be to, organizacija, kiek įmanoma, kur jūs dirbate, mėgina labai pateikti gražiai, kad jie yra jautrus savo darbuotojams, kad jie vertina ilgamečius darbuotojus, kad jiems svarbu kolektyvas, žmogus, kad jiems svarbu mikroklimatas kolektyve. O bendrai paėmus, tai jie daro pranešimas, čia yra didysis teismas, tai jie, reiškia, nustato ribas, nustato taisyklės, visus teisė, bet taip, suprantate, labai gražioj formoj. Labai, na, neva pagarbiai, nors iš, nuo to žmogui niekiek negeriau.
jie turi savo tokių vadybinių manevrų, kuriems atrodo, kad, na, žmogus yra vertybė, nors iš tikrųjų, žinoma, čia yra ir vėl manipuliacijos. Tai kągi jie vis dėlto planuoja darbo kortą iš karto arba apmokymų naujų, šniukštinėjimas informacijos, finansai svarbu, atsiranda kažkoks žmogus įtakingas, galimai kažkoks vadovas, planai, toli einantis planai, planai yra ar tai arba nukeliami dabartiniai, ne visi planai įgyvendinami, dabartiniai planai pagal žvaigždės kortą nukeliami, ieškoma naujos informacijos dėl darbo, gal naujų darbuotojų, naujų kadrų, naujų patalpų, nes čia yra toje kortoje apskritai meistras mokinys arba patalpa, tiesiog čia freska dekoruojama, čia gali būti, na tiesiog, sakykime, kažkokio tai naujo ofiso vieta, o žvaigždė tai yra toli. Reiškia, naujas darbas taip ir yra pagal jūs toli. Tai ir, jie ir planuoja kažką tai padaryti toli, kitur. Bet tai yra priemonės nekokios, tai yra aštrios. Aštrios priemonės, jie nori išlaikyti žūtbūt, ką jie turi ir jie, na kaip sakyti, finansiškai ką jie turi, kad jiems kuo didesnis pelnas, kuo naudingiau būtų, jie stengiasi išlaikyti, svarbiausia neprarasti, neprarasti savo pozicijų perspektyvoje. Ir vėl eina gudravimas, aišku, gudravimas ir mirties korta. Gudravimo forma, jie pamažu skaudžiai, bet, reiškia, lietai numarina kažkokį tai procesą. Tai gali būti darbuotojo numarinimas, aišku, perkeltinė prasme, pavyzdžiui, atleidimas. Toli perkelimas, gal žmogus pats, kaip jūs atsakote, ir atsisakys vykti, jeigu ofisas bus įkurtas ar ten dalis įmonės filialas kažkoks įkurtas toliau. Tai aišku, žmogus dėl tam tikrų priežasčių atsisakys vykti ir pats išeis iš darbo. Ir taip įvyks savaiminė tokia logiška mirtis. Tai yra pabaiga. Per gudravimą ateis pabaiga. Tai vat, aš čia žiūrėjau, ką jie planuoja. Tai jie turi visokių tų manipuliacinių planų šitą organizaciją. Šitie vadovai tam ir yra... reiškia, kuriami planai, kad iš tikrųjų jiems atrodyti, na, sakykime, tokiais ale gerais, ale maloniais, užjaučiančiais, jautriais, o iš tikrųjų, tai čia tik sakau, paslėptos gražios manipuliacijos, graži pakuotė, graži išorė. O dabar esmė, ką jūs klausėte, aš tik pažiūrėjau ten bendrą tokį vaizdą vadovybės nusiteikimo. Dabar, ką jums daryti dėl to pasiūlyto darbo, kuris yra toli? Tai yra kažkodėl judėjimas, bet lietas. Įtampa, konfliktas, laiko gaišimas toje kortoje. Vienas iš momentų yra laiko švaistimas. Finansai, finansų švaistimas, ne tik laiko. Laiko ir finansų švaistimas, o čia matot išplaukimas prie kitų krantų. Išėjimas. Tai ką jums daryti, atsisakyti, aišku, iš tos konflikto, čia grinai konflikto zona tokia, išeiti iš tos konflikto zonos. Taip, jums reikėtų atsisakyti šito pasiūlymo, nes jūs išleisite pinigus, nežinia, ar įmonė, firma, įstaiga, kurioje dirbate, jums kažkiek tai kompensuotų kelionės išlaidas. Bet net jeigu ir kompensuotų, iškart kortą rodo. Tai yra žmonės, kurie, reiškia, kaip ir kovoja, ar ne, rungtyniauja. Tai jums nuolat reikės rungtyniauti su daugo, pavyzdžiui, su laiku,
pavyzdžiui, su savo sveikata, pavyzdžiui, su padėta energija ir vis praradimai. Tai yra bereikalingas energijos ir laiko švaistimas. O jeigu dar ir nepokėtų kelionės, niekaip nepadengtų, tai dar, na, žinoma, tai čia už tai rodo išeiti iš tos konflikto zonos. Ir atsisakyti, jeigu jums reikės važinėti taip toli. Dabar šiuo momentu, kaip čia su tuo darbu, yra kažkokie, tai dar ir muilo burbulai pučiami ir vėl vadovybė. Turėkit omeny, kad ką jums vadovai sako, tai nėra viskas 100% tiesa. Jums šiek tiek dūmė akis, vėl magas krenta ir dar gražiau čia taip iš vis iliuzinės prigražinta visko. Ir vėl nešvarūs žaidimai, tai yra įstatymų laužimas, peilis į nugarą ir panašiai toje kortoje, machinacijos. Nieko netikėkite, tai yra tikrai ne viskas tiesa, ką jie jums pasakoja ir kokį paveikslėlį piešia. Paklausiau, ar jūs galite rami būti tame darbe, krenta vyriškis. Viskas priklauso ne nuo jūsų, viskas priklauso nuo tam tikro asmens. Tai gali būti šiaip tai stichijai priklausyti vyriškis, tai gali apskritai būti personažas, vadovas, bosas, kažkoks ten dar, na, jums tas, sakykime, tiesioginis kažkoks vadovas. Jo idėjos kažkokios, tai ir vėl, va, tos pačios kortos krenta, va, nebuvimas, čia nėra sveikatos, nėra pinigų, nėra nieko toje kortoje, reiškia, viskas priklausys nuo to žmogaus, reiškia, ką jisai darys, bet greičiausiai tai vis tiek, va, tai yra kolektyve, kolektyvo nebėra, įtampa yra, va, ir vėl ta pati korta. Įstaigos, patalpos, apmokymai, nauji mokymai, kelionės vykimas, vėl kelionės vykimas, organizacija, vertė, vėl kelionės judėjimas, permainos, didelės planavimas, griūtis. Viskas iki pamatų keičiasi. Tai yra bokštas sugriauta iki pamatų, viskas keičiasi kardinaliai. Taigi, į esminį klausimą atsakiau, ne vis dėl to jums neverta važinėti tokį atstumą. Jeigu, dar iš kitos pusės paklausiu, jeigu jūs vis dėl to važinėtumėt, ką jūs iš to gautumėt? Iš karto krenta nulinė nauja arba kelionės korta, bet toje kortoje yra, korta tiesiogiai vadinasi kvailys. Tai būtų savotiška kvailystė, pirmą kortą vėl finansinė. Tai būtų kvaila dėl finansų, tai būtų suvaržymai ir aklavietė. Tas važinėjimas, vėl pauzė. Ar tai nedarbingumą gali rodyti? Na, bet kiek tai galima machinuoti, sakykime, tam, kad nevažiuoti, imti nedarbingumą. Galų gale ir... Tose čia kortose aš galiu dar įžiūrėti tokį niuansą, kad tokios nuolatinės varginančios kelionės jums atneš nuovargį, nes čia yra ratas judėjimas, čia yra sukaustimas, čia yra kvailas neapgalvotas poelgis, o čia žmogus jau yra pauzėje nieko nedarantis. Tai dar čia iš tų kortų peršasi toks momentas, kad kortos duoda įspėjimą, kadangi jūs toli ir daug važinėsite. Jūs turite būti labai budri, kad kartais neatsigultumėte į lovą su trauma. O kelionėje, kaip žinote, gali nutikti kažkokių tai nenumatytų, neatsakingų ir kvailų įvykių. Tai čia dar viena priežastis, dėl ko jums važiuoti nereikėtų. Jūs dar rizikuojate, sakykime, savo, na, kažkokio tai saugumu, kitų žmonių saugumu. Dėl avarijų, kažkokių tai incidentų kelyje, kelionėje. Be to, jūs minėjote, kad jūsų ir automobilės nėra geriausio stovio. Tai va čia gali rodyti automobilį, čia yra problematiška korta, čia vėl tokia pauzė problematiška. Tai va, dar viena priežastis, dėl ko
nelabai būtų patartina daryti šitokias keliones ir šitokius žygius. Tai kortos iš karto atmeta tokį variantą. Gerai, ar vis dėlto ten priemus tą sprendimą, ten dirbti ir nuvažiavus, yra kokia nors galimybė ar logika ten gyventi arba nuomotis? Na, svarbiausia, tai yra korta tokia, kuris sako, jau jinai buvo, neprarasti to, ką turite. Jeigu jūs neprarasite daugiau, ką turite, tai tada, na, aišku, įmanoma. Bet kaipgi neprarasti, jeigu jūs nuomosite, jūs prarasite pinigus, tada reiškia, ten, kur gyvenate, vėl jūs turite savo butą išnuomoti, kad ta nuoma padengtų šitą. Čia kaip pavyzdys, kad neprarasti tai, ką turite. Perspektyvose. Vėl strategavimas naujas, vis tiek jums, ne, vis tiek jūs nervinsitės, vis tiek jūs norėsite surasti, ieškosite ir ieškosite darbo ir norėsite surasti darbo ten, kur jūs gyvenate. Vis tiek jums tas variantas netiktų. Jūs alintų psichologiškai, jūs blogai jaustumėtės vis vien. Dabar pereinu prie kito klausimo, ar jums pavyks rasti naują darbą. Pirmiausia, aš žiūrėsiu, sakykime, nuo to momento, kai jūs išeitumėt iš dabartinio darbo, nuo to momento per 3 mėnesius pavyktų ar nepavyktų rasti darbo. Pavyktų. Kortos yra aiškios, kad pavyktų. Tik tiek galbūt jums ne visi pasiūlymai tiktų. Jūs galbūt gautumėte ir rastumėte ne vieną kažkokio tai darbo pasiūlymą. Jūs nekonkretinote kokio darbo ar būtent tokio, kokį jūs įsivaizduojate. Na, pavyzdžiui, kortos sako, taip, darbą rastumėte. Bet tai nebūtinai yra visi pasiūlymai tokie, kad ten būtų jūsų svajonių darbas ir atitiktų jūsų idealų darbą. Galbūt jūs daug pasiūlymų atmestumėt, bet pasiūlymų būtų ir darbo rasti galima. Ar jūs būtumėte patenkinta? Ir vėl yra žmogus naujas, ten kaip žiūrėjau, daug kas priklauso nuo žmogaus šiame darbe, kur dirbate, kitame darbe priklausytų nuo kito žmogaus. Vėl tikimybė didesnė, kad tai gali būti vyriškis. Na, kodėlgi? Yra šansas, naujas šansas, korta tai be galo gera, kuri, tai yra monetų tūzas, ideali korta pabaigti šitą klausimą apskritai istorijoje, jeigu korta monetų tūzas iškrisdavo kortų skaitymo pabaigoje, tai yra manoma, kad tai yra labai laiminga korta, labai geidžiama ir anksčiau, reiškia, kas praktikuodavo prieš labai labai seniai, istoriniai šaltiniai, kažkokie tai ezoteriniai, yra tokių aprašymų, kad tiesiog nebedėdavo daugiau kortų tam, kad neišbaidyti sėkmės ir laimės. Jum praktiškai aš į šitą klausimą atsakiau, ar pavyks rasti naują darbą. Taip, jums pavyks rasti naują darbą. Taip, jūs tame naujame darbe gautumėte šansą, malonų šansą, jums padėtų kažkoks tai vyriškis, nukreiptų, jūs galėtumėte pradėti dirbti naują darbą labai patenkinta. Tai yra labai labai geras rodiklis. Čia konkrečiai darbo korta, čia sutarčių korta. Čia aišku priklauso nuo kitų žmonių, bet jums būtų suteiktas labai geras šansas. Ir netgi jūs iš daug pasiūlymų galėtumėte išsirinkti tokį darbą, kuris iš tikrųjų yra labai tikėtina pagal šitą kortą, kad gali jums patikti. Visiškai jūs ten galite priprasti, jums gali tikti ir patikti. Tai va, aš tikrai nenoriu išbaidyti jūsų laimės, noriu tuom ir pabaigti
ta džiugia korta ir tas tradicijas aš tiesiu, netankiai, retokai iškrenta kortų skaitimo gale monetų tūzas, bet jūs aplankė šiandien tokia sėkmė. Ir kortos parodymas yra, kad jūs naują darbą rasite ir turite visas galimybės, visus šansus būti tame naujame darbe patenkinta, galbūt dar geriau jaustis, negu jaučiatės šiandien, kai bijote, sakykime, tą dabartinį darbą prarasti, o po to jums baimė naujame darbe dirbti. Tai nieko nebijokite, naujame darbe jausitės gerai ir viskas jums eisis gerai, jūs galite gauti pagalbą. Taigi, aš su tuo jūs ir sveikinu. Tebūnėtas monetų tūzas jums sėkmės link. Baigdama apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, mėla jūt. Ir sėkmės jums. Su jumis buvo kanalas Taro akys.